Sveiki visi, čia Begėdis, šiandieną su manim yra Questas. Čia tas partas, kur tu pasisveikini. Tai sveiki. Ar girdėjai apie Aneba? Nu, tyšku, kad girdėjai. Aneba.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Aneba kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu begėdis be e gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšeliui. Visas nuorodos ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gerų žiūrėjimų. Ir šiandieną žaidžiame Bedvorsus. Na štai turim tokį mapą. Įdomus, iš tikrųjų, mapas čia toks kiniškas, japoniškas, ne? Kodėl kiniškas? Ai, ten tipo sakuros? Jo, sakuros stilius statymo iš tikrųjų yra. Pirmas mečiukas, jeigu iš to nepasišiukšlinam, tai ir kitus pavarysim. Žinai, kaip darom, pažiūrim, ko reikia, kad nusipirktų obsidieno ir iškart varom pasimti tų dalykų. Emeraldų reikia, tai realiai reikia varyti iš karto į vidurį. Jo, tai iškart varom pasimti emeraldų, nusipirkam ten kiek reikia, 7 gal blokelių obsidieno ir tada apstatom lovą. Jo, bet prieš tai tipo, kol nuvarysim, tai galim aukso neišnaudoti ir tipo už aukso galima medieną nusipirkti, biškį ilgiau. Tada gal vienas liekam ties medieno, kitas varom emeraldų. Nu tai gerai, tada aš pakempinsiu, tu varyk į vidurį. Okay. Tai man reikia tik tai biškį blokelių. Išmet aš tavo aironą. Gerai, raudonų net nėra. Kaip supras, nėra. Ai, what the fuck. O emeraldai tikrai centre, na šone? Jo, deimantai buvo na šonuose. Ai, jo, tiksliai. Gerai, reikia 4 goldą. Aš vieną išmetu goldą, jeigu reikia ant kelių. O šie, čia kaip sudėtingai, ten labai lengva nukrist. Ateinu aš tau padėti realiai. Turiu vieną emeraldą. Kiek kainuoja obsidienas? 4 emeraldai, 4 obsidieno kainuoja. Turėsiu 4 emeraldus, bet tu su nečiuvas ateinat, aš jaučiu parnešiu juos namo pas tavęs. Gerai, aš ateinu pas tavę padėti uolų mėlyną. O už šitį lovos destroinu. Aš du jau turiu, man atrodo, 4 surinksiu. Tai mum kaip tik, va, jeigu atneši 4, labai puikiai tiks. Jo, 4 turiu atbėgo, aš pas mus atbėga, baltas atbėga. Kur, tiesi, ir už rūžą važiuok, oh my god, apdengiau lovą. Nu, ateik, atvaryk, tu gyvas dar? Jo, aš tavęs neturiu. O šit, nu, padėk, lova. Ten akirus uždėsiu. Ir dar iš šono, kaip. Viskas, jau dabar bus geras sluoksnis. Biškis panikavau. Bet jis iš karto eina link lovos, ne link manęs. Aš nusipirkau lanką jau. Man reikia kardo. Jei išmečiau to aironą, nusipirkti chain armoros. Mums reikėtų, kad daugiau aukso duotų. Pasiemu dar biškį daugiau vulo. Einu tą pažiūrėsiu emeraldų. Už tuos dabar tipo realiai gali pirkti arba paušinus, arba gali nusipirkti deimantinius šarvus. Tai gal geriau deimantų reikėtų varyti dabar. Jo, realiai dabar deimantų, kad protection šarvus. Čia tu dabar prie deimantų? Jo, aš jau paėmiau 4 turiu. Nupirkau šarnėse. Ten kažkokią gervę pasistatė. O, šit, kas čia buvo? Pas mus žaibai ir pas mus jau yra priešas. Dabai. Opa, easy. Žiūrėk, tu matei, kad iš šono čia atrodo kaip flamingas. Dabar jau nebeatrodo sugadino. Ai, jo, biši, atrodo. Turiu aš jau lanką su strėlėm. Realiai liko tik 4 komandos. 3 tik tai liko be mūsų. Vėl atvaro pas mus. What the fuck, kas jiem yra? Opa. O, šit, čia tu? Jo, numečiu vieną. Jie dar su lanku. Ne, viskas. Jam 14. Pabandysiu virš jo pereit, gal užmatys. Nemato. Nu dabar arba mirsiu, arba ne. Oh shit, nelabai gerai gavosi, dar jo draugelis atvaro. Parkur, jis manęs įsigando, gerai, bėgo atgal. Gerai, deimantų parneš. Palauk, žiauriai lauvas. Dabar deimantai geresni, dabar yra generatoriai tie dabar. Aš dar šiek čia prikraunu dalykų, jeigu tau reikia. Išmečiau baliuką kažką. Už aironą tai gali pirkti fireballus, iš tikrųjų, nice dalykas. Realiai pūk kažką, ne? Jo, reikėtų. Realiai ta mūsų lova ganėtinai saugi. Nu jo. Pasiemu pikeksą, karočiu, ir galim varyti tą atakut kažką. Čia tu šovei? Jo, kovoju, aš vienus vieną davai, varom. Čia šitaip tipo. Jo, slanku, varau. Tu. Oh shit, davai. Gerai, vieną nukovėjom. Atsargiai. Ne, miriau. Aš irgi blemba. Pasim geresnį kardą. Galim vėl atakuoti. Jo, reikia, tu kur nors vieną turime esu nugriot lovą. O kol kas nemato jie manęs. Ai, savo vieną nukritau. Aš gal vienas nesiraunu prieš jį. Jisai atsivėjo mane, tai būk pasiruošęs. Okay, jisai čia jau. Pai, buvo. Nukrito? Jo, nukrito. Mulkis. Nubas. Įdomu, kas mėlynu yra, žinai, ten po tą vilną. Tai va. Nudavai varo. Atvaro auksiniai, atsargiai. Gal patikinam? Ne, kažkur varo. Jie man atrodo irgi mėlynus polą, tai gerai. Tai davai jo kartu. Būtų labai gerai iš viršaus pasistatyti, palipti, tik man blokai baigsis. Numečiau, nenumečiau. Davai. What? Jam vieną gyvybę. Numetė tu jį, man atrodo. Jo, numečiau, aš irgi nukritau. Bet žirklių neturiu. O šūdas pamatys mane. Oh my god, kiek įdylina, what the fuck, 3 zita ir viskas. Mirėjai? Ne, dar gyvas, bet bėgu. Jau, skrendu. Turiu 12 goldo, nežinau ką pirkti. Pasimk šarvus, Iron. Nukritau. Numečiau šį. Ateina pas mus, aš iš paskos jam bėgo. Nukrito jisai. Fireballą metė kažkas. Tvaro. Man atrodo, pas mus nieko nėra. Kažkas metė fireballą ir nukrito pat, kai metė. Gal mūsų lovą dar reikėtų vilną apdėlioti? Arba gali su vūdu. Arba jos vūdu. Gerai, aš parnešu 8, tai galėsim protection. Jo, turiu deimantinius armorus. Jie turi emeraldą, jie dai deimantinis kardus, lemo, kaip būtų gerai. Ne. Kovoji? Jo, prieš du kovoji. Bėgu namo, gal nemirsiu. Širdis kalatojas tik tai. Šiaip būtų labai gerai prisipirktų fireballų daugiau ir bandyti imtos mėlynus kažkaip.
gal iš šono. Žirklių reikia, jie tebelė kiek vilnos turi. Tai varom iki mėlyno, ne? Aš pala grįžtu namo, pasiimu dar žirklės. Turėtume imti, jeigu lovas neprarasim. Būtų žiauriai gerai, man bent vieną fireballą. O, jau išeis. Aš einu slapta, pabandysiu iš viršaus apeiti. Okei, okay, iššoku aš tada. O, tu faktu matai, jie ten sieną apsistatė kažkokią. Jeigu jie išeitų iš to savo gardo. O, jau einu. Atnešiu dar emeraldų, nusipirksim invisible, su invisible naisim pas juos. Paupgradinau airono. Gerai. Airono tai belė kiek dabar duoda. Oh my god, nes puola. Apsisto, ko čia vyksta, what the fuck, ką jie čia padarė, bokštelį kažkokį pastatė, dink iš čia. Yra kažkoks ten dalykėlis. O tai jie negali taip sugriauti mūsų obsidiano? Nemanau, man atrodo, žinau, golemų galima nupirkti. 120 kainuoja, pala aš nupirksiu vieną golemą, jie žiauriai upyra. Bet jis va tik tai 5 minutės ar kiek čia jis. Žodžiu, varom. Realiai galim jo iki blue eit, nes jie kovoja su yellow, matai? Jo. O gersim paukšin ar ne? Jo, gersim. Va, ateina jie. Atsargiai. Čia išgyvenau. Miriau. Mane veisi. Davai skris tik tai. Okei, nu žodžiu. Aš einu, žinai ką, išgersiu paušiną ir bandysiu vėl per viršų apeiti. Gerai, aš nukreipsiu dėmesį, pabandysiu. Okei, išgeriu paušiną, lipu. Eik tu, bet mėlynė kaip apsistatę čia žiauriai. Aš irgi bėgu, bet jeigu ką, tai mane puls. Okei, jo, nukreiptų į dėmesį. Aš šitaip, nuskrido. Rimtai? Jo, šaunu. Aš kovoju, davai dar, varai. Atvarau, tikrai reikia neprisiplot. O, blembo, kiek damage'o gavau nukritęs. A, miriau. Obuliuką. Gerai. Šik. Gerai, saugo lorvas. Nu, blembo, kaip nepasisekė. Reikia atakuot, nes nespės nieko padaryt. Ir reikia iš karto, viens kovoja, kitas greuna, karočiu. Tai ten atsatinėja dabar. Aš su mediniu kardu dabar, bet šitas nubas kažkoks. Atbėgo, aš toj būsiu. Čia tas kuras, pakais, biškiai nubas. Viskas, greunu, stiklą. Turim, visio. Ne, what the fuck. Turi taip įvykti būtinai, man vienok širdelį. Damušiu, viskas, oh damušiu. God. Eik savo. Man reikia obuliuko. Kur obuliukai yra? Kur TNT. Viskas po vieną gyvybę turim, pala žiūrėk, ką nupirksiu. Protection 3 nupirkau. Tai žiūrėk, liko viens mėlynų, viens geltonų, mudu du. Su galim varyti. Jaučiu, mūsų bazė bus. Atvaro čia. Arbolas. Jau einu, viskas, viso gero. Viskas tavo rankose. Eik tu savo. Nukritai? Nukritau. Let's go, mes mėlynį spėjau. Jau čia vidurį iš karto vėl varo. Jo, reikia obsidiano iš karto vėl. Aš jau grįžtu su emeraldais, man atrodo pas mus kažkas ateina. Ne. Ajo ten į demontus nuėjo. Ir dabar reikia dar 4. Aš vienu dar 4 emeraldus pasimt. Jau turi farbolą. Išrinkęs visus emeraldus reikia nužudyti. Va, daužyk šitą. Raudonas? Jo, ale vikrus jis. Gerai. Jau nesugaudysim. Jo, jis jau pabėjo. Su, turiu viską, ką reikia. Ultimate defense. Aš greit susipirku visus įrankius ir galim bandyti kažką papult. Tai viskas, demontų sala realiai mūsų dabar. Okei, aš manau, kad aš visai pasiruošęs šiokiai tokiai kovai. Būtų labai gerai žalius pašalinti. Nes jie prie pat mūsų. Bet jie vandenį, matai, čia pasaudo labai. Lempą nedurnai padarė. Ne. Kas ten krenta, va ta pat. O, maldės. Gerai. Daužau. Pagrobiau jų lūtą. O, šiaip pamatė. Dink iš čia. Aš kertu. Oi, mane daužau. Viskas, skris. Viskas, nužudžiau. Golemas, ne. Kur tu? Golemas, ai, nužudžiau iš irgi. Kaip čia dabar man papulti į vidų? Savaitė, eik į vidų kažkaip. Aš bandau greuti jo slapta kažkaip. Čia tik pilna pasišatė, man atrodo, paimsiu. Paėmiau. Nice, bet aš miriau. Nu, nieko tokio. Bet dabar reikia ir šitą. Užsikabinau už vandens prie pat galo. A, mus puola. Sakykis. Jeigu gali, tai grįž. Jo, gal geriau grįžtu aš. Tik jie dabar tikrai keršys mums. Virš mūsų, matai? Matau. Dai varai. Bijo, aš biškai. Jis nušoko. Aš toks idiotas. Aš numečiau. Mums reikia tą prikolą su vandeniu pasidaryti pas mus tave. Numeto tu užkylį vėl. Atėjo. Čia. Aš kylu, paleisiu tą vandenį greitai. Ne. Gerai. Aš kovoju, viskas. Nugalėsiu. Maladies. Numečiu. Labai gerai. Kas liko? Dvi komandos be lovų ir pilki. Tai gal pilkus reikėtų atakų dabar, ne? Nes jie mus atakuoja, tai mes juos dabar galim bandyti atakuoti. Aš pasiimu farbolų biškai. Pas mus pilki. Shit, vos nemiriau. Atakuoja mus pilki. Jo, parbėk. Iš čia pats savęs sprogdinęs, aš nesuprantu. Kur jis dingo, what the fuck, ar jis nukrito? Nukrito, man atrodo. Nu, aš tikiuosi, kad lovos negreuna. Sakiau, kad jis ten, rupužiokas. Nukrito, man atrodo. Tai mes einam pult žalius, o ne žalius tuos pilkus. Davai varom. Aš turiu daug visko realiai dabar. Nu, aš plius minus irgi. Žiūrėkime, mes vieni jau nesupykom, žiūrėk. Kas čia vyksta, kas čia groja? Jis apsidina, aš neturiu ko. Aš greunu, bet karočio su mediniu tikiu, išgreusiu. Per kažkiek laiko jo, aš apginsiu tą. Ar aš bent greunu jį? Su ironiniu pabandysiu. Problema, tai mes čia ilgai teikinam savo tai. Įdomu, ką jie veikia. Jeigu dabar numestų, tai būtų rip, jau atsibodo laikyti. Nedaug liko. Tai kiek aš laikau? Viskas. O, gerai. Dėt, dabar nieks lovų neturi. Jo, labai gerai. Turim imti šitą tikrai. Šitą jau tikrai turim imti. Pralaimėjimas, nepasirinkimas. Realiai liko du priešai, viens tu. No. Easy. Gerai, einam į vidurį. Dabar tik juos išgaudyti reikia. Va, matau vieną. Žiūri jisai. Bet jis visas deimantinis, man atrodo. Sargi šaudo. Žia. Opa. Kibo. Dar vienas fireballas.
bandau užlipti greitai. Varau. Šoku, aš ant stogo, bet jis mato, nes šis stiklas fucking. Aš jau bazėje. Atinu. Šok nuo stogo, einam dviese. Daužau jį. Davai. Fireball. Negavai damage. Maladies. Gerai, du prieš vieną. Dabar jį tik susirasti reikia. Iš čia. Pamatė mane. Oh my god, atsargiai. Atstrauk. Kita pusė. Gerai, jis išnaudojo, nebeturės ką. Va, jisai, pasitinkam. Išprotėjęs, užsigrūdinęs, ne, užsikabinau. Čia pro playeris, atsargiai su šitu. Pataikiau. Prie golemų tai išbėjau aidiškai. Ne, prie golemų tai neinam. Aš tai šaudysiu tos golemus. Ateina. Nu, ateik. Net nekibo jaučiu. Tikėkime, jis daugiau neturi įsigaliojimų. Nukrito jis. Rimtai? Nukrito. Easy, vienas. Bet kažkaip nesatisfyingai, ne mes užmušėm. Tai tiek šiam kartui, ačiū kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video, pračekinom mano Facebooką, TikToką ir Instagramą, pračekinom Questo kanalą, jį rasite aprašyme ir kaip visada, iki greito, ate. Čia tas partas, kur tu sakai ate. Ate. Usai logotipas su Ramūnu naujas tripas. Bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir dailus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis. Pilna šešaikos, visada gėlių kiemelis. Antrukį, šeštukį, penktukį, septintukį.